Ir aišku, jie yra sutemų paukščiai, medžioja prietemoje, vakare ir ryte anksti, o dieną paprasčiausiai miega kažkur dienoje. Tos naminės skrodžiau į uoksą įlendavo. Tarp kitko, Altoniškių piliakalnio, kol būsim, tai vat būtent uokse labai senas ąžuolas pačiam piliakalnio viršui ir nulūžus ir išpuvę. Ir dienoje įlenda, artmė yra ir jos va. Bet jos didelės yra šitos. Šitos dar, čia tik Biržų girioje. O šitas čia koks papūkas? Čia yra mažasis, va, jisai taip atrodo. Nu, čia nelabai vykusiai nupiešta iš tikrųjų. Nelabai vykusiai nupiešta, bet vat. Kaip tai čia piešta, čia nuotrauka? Nu, ne, kažkaip kopijuota, bet jis nelabai, vat, uralinė gerai. Aš galvoju, iš kur tas kryžius čia, tai toksai papieštas. Nu, yra kažkokie, tai gal jis matai, kadangi mažiukas, jis dar nepilnai susijo. Nu, duok Dieve, tai dabar, kuo baigsis jam neaišku, auginsim, duok Dieve, gal tie sąnariukai sustiprės ir gal... Bet jisai prie tavęs vis tiek nesakys paskui tave? Ne. Nors va bičiulis dabar skambino, tai naminę pelėdytę nuo to pas įsiperino. Kurtinius, va, paskui filmame, kur dabar rezervate viešiu.